Pratinho. Palauk, o jeigu kitą. Palauk. Jeigu. Kurva, dar Bent jau laiko dar. Laiko? Ką reikia užrėžti irgi? Kur kel? Dėbro, liko 10 minučių jums. Gerai, nu dar daug padarys. Paverčiam jūtų? Žiūrėk, aš šūkau. Ateikite prie manęs dalyviai tie. Kartoju dar kartą. Reikės nubėgti į apačią, įlipti į ant plausto ir tada plaukti. Susiskaičiuokime. Kairysis plaustas. Kuris dalyvauja? Dviesi, ne? Kaip vadinasi jūsų plaustas? Barakuda. Barakuda. Barakuda kairėje, du dalyviai. Vidurinis plaustas. Išgėrė ir beidėjus. Du dalyviai, pavadinimas išgėrė ir beidėjus. Trečias plaustas, dešinysis. Naikintuvas. Kiek plaukikų? Vienas, ane? Iki kur plauks? Plauksite į dešiniau, kur tie sėdi trys, va ten, kur grupelė žmonių, va į tą krantą tiesiai. Teisėjai bus, maims laiką ten. Teisėjas ten stovi vienam krante, kuris pirmas paliečia pirmagalis krantą, tas laimi. Nereikia išlipinėti, tiesiog atsitrenkti į žolės arba į krantą tenai. Nu ką, amžiaus linkinės prasidėjo. 3, 2, 1, pirmin! Negalima, pirma komanda bus diskvalifikuota. Reikia užlipti. Reikia užlipti ant plausto. Negalima plaukti šalia. O jie. Tada gali plaukti kairysis plaustas, plaukite vienas žmogus, lenktyniaukite toliau. Su kastuvu jam buvo. Naikintuvas atmigo. Na ką sako teisėjai? Yra! Laimėjo! Tie, kurie pirmieji pasidarė plaustą. Jums yra trys knygos. Zaratustra, Limonam. Jūsų stavas.